Laukia aerobibis. Linkiu jums sėkmės, sėdėt mašinai šiltai. Esu Karolis, esu Lopas. Man širdį dar 18. Apie restoraną net nenoriu šnekėti. Maros detalių trūksta. Ką Deividas daro? Deividas žaidžia League of Legends. Tas ką daro? Vienas skaičiausias. Irgi žaidžia League of Legends. Kurimi grybai? O, Lina žiūri. Ne, Linas, ką tu? Bet pamatė. Kostu fucking melą, žinai, žiūrėjai ką. Nu, pasiruošė. Tu? Aš gimiau pasiruošęs. O tu? Kai garvežys varo. Omletas. Žinai, Eik, tu savo lydi ir šviečia saulė, nu. Iš rankų pavalyti. Ir jaustum. Kojos turi būti ant grindų. Varė, aš būzai darau. Vieną. Jau. Eik, tu čia net nesiskaita. Apšilinėjom. Reikia apšilti. Nu kaip apšilinėjom, labiau tampamės tiesiog. Aš tai žinai kaip apšilinėjau. Su Lolo Deividas apšilinėjo. Aš drabužiais apšylo. Apsirengi šilčiau. Čia neapšilinėjom, o pritampamės. Tai jau va žmonės. Žinokit, svarbu yra prastempyti, būtų lengviau važiuot. Greičiai nemaži, traumas didelės. Tai va, jeigu prastampat, kūnas laimingesnis, visi laimingesni. Tai va. Eisim registruotis, pasiimsim kamerą. Eisim pasiregistruot laukelyje. Oras tragiškas. Man ta šūdų šneka. Tai va. Labas rytas, dar kartą. Einame registraciją. Na, pažiūrėkit, ką govada mūsų. Galiu pasakyti, kad su komunikacijom sunku pas mus. Sakai vieną, daro kitą. Ne, kortelė neturi. Ne, čia numeriai. Matė, į karštą. Atėjom, neaptarnaujam, mūsų sakė lietuvių nepriėm. Vakaris be pinigų atėjo registruotis. Va, pažiūrėk, va. Reikia taip sakyti, jeigu aš laimiu, man nemokamai. Man 10 burgerių pastatys. Esu Karolis, esu Lopas. Man širdį dar 18. Tai mano bus numeris, užėjo Lytė. Va, čempionas būsiu. Mano numeris, atvažiavau šiandien nugalėti. Jo, praleis gerai laiką. Aš Paulius, komanda Pajus adrenalinas serija, Mastersas. Kem 5 metai, žadu viską nugalėti ir parsivežti aukso medalį. Aš esu Linas, man 14 metų ir aš atvažiavau nugalėti Vakarį. Aš esu Deividas, man 23,8 metai. Aš atvykau nugalėti, įveikti kalnus bei baimę kalnuose. Ir stengsiuosi nugalėti, kaip visada. Ačiū už dėmesį. 17,8 numeris. Aš laimėsiu šiandien. Čia filmuoju. Ramūnas, jie visi laimės. Varom, einam greičiau rengtis. O ką leidžiamės? Apšilinėjai tu? Orange. Kurmis tu, kurmis? O, iškart geriau lieta. Reikia plačiau ten.
Au. Čia to, blemba, nieko geriau negali būti. Ką darom čia? Geriausia kelionė. Mes valgom. Pietaujam. Nemeluok, čia aš nekam kaip ar muziką išmetė iš dėl to daugiau nieko. Matau, ramai matau linksminės. Viskas, sakiau, perėjau prie antros kojos. Vyno Dieve, kas tau buvo neužteko. skeltuvas šiandien? Įlipau į keltuvą, rėkia keltuvininkas, orange. O gaubtas oranžinės, sėdynė oranžinė. Galvau, gaubtą užsidaryt, nes laukia lyjo, snigo, pūga. Vėjas didelis buvo, užsitraukiau ir užkilau ir viskas buvo gerai. Antras į vėl apačioj rėkia, kolega, orange. Iš pradžių atvarė, sustabdė, angliškai sako, tipo, tu čia negali sėst, tu turi čia ant šitos spalvos, sako, sėst, sako, jūs va čia kaip abu sėdit, jūs turi taip sėdėt. Gerai, sakau, aš čia pirmą kartą, sakau, aš nieko nesuprantu, taip parodžiau, okei, sakau. Užsidarėm, tik pradėjom ir taip fum sustom. Ir taip pradėjom važiuoti atgal, aš taip Pauliui sakau, blemba, kiba jau mane išmeš. Ir taip ateina ir lenkiškai pradėjau, wow, išmetė. Oranžinį ir toliau jodavai. Aš ant kito persėdau ir downhillą iškart pasiėmiau su downhillą jiems. Na, jis seniai. Mano pinigas. Tave prasme, kad tas gaubtas yra geltonas, ne oranžinis. Va tokia situacija čia. Wow. Varėm vakariniaut. Atėjom. Atėjom ir Ką tu bandė tave grybas? išmesti iš komandos iš karto. Ateinu Ramai, kokios žinios? Jo, ateina Karolis ir iš karto sako, Hebra, kad išmetam Karolį iš komandos, nes jis buvo išėjęs dabar trumpam. Aš nuėjau pasižiūrėt kaip video kelias, lopai jūs. Kaip sekėsi? Nekrauna. Nu, man tai komentarų iš jūsų dviejų noriu, kaip šiandieną. Va, gusas. Ai, nun parodai. Pala nefokusuo. Turi ranką čia. Ai. 4 rankas turi, nėra. Va čia, va, gusas. Net turi būt guso. Turi būt tai, va. Tai kaip šiaip ranų padarai? Nežinau, laimingi žmonės neskaičiuoja. Aš buvau laimingas šiandien. Linai, buvo man tas laimingas, kai jis diską sulankstė. Oi, nebuvau laimingas. O tau, Linai, kaip šiandien, kiek ranų? 5 ranai, pirmo rano krešino, ant galvos tiesiai, bet kojas skauda. Nes čia aš nežinau, kaip čia tai buvo, bet ant galvos skirtų ir kojas skauda. Čia irgi per priekį skridau rankas skauda. Deivi, kaip tau šiandien? Kiek ranų padarei? Wow, kokios 15-16 ranų. Kojas rankos užsipumpavo. Tau kaip? Man labai gerai. Buvau greitas, tikslus. Daugiausiai kritai, tai ne man rodos. Rekordininkas, 2 kartai krešas. O tau, Vakari, kaip? Nežinau, kas sakyti. Tiesiog linksma. Kaip haupai? Eik, tu pakeitė važiavimą. Iškart Geriau nei važiuoja. tarp. Stabdau, kur reikia, ne kur belenkur, ką? Geriau nei tarp. Tai dabar jis per daug stabdo. Nu, ką tu? Raiderio klasėje. Tai nieko, padarėm šiandien 5 ranus. Gyvas, pavargau biškutį, bet šiaip viskas liuks. Tik tą ryte durines neužsidėjau už šlapių drabužių, neužsidėjau nuo lietaus drabužių, tai pakentėti teko biškutį šaltį. Tai nebuvo gera idėja, tai va. O pas visus dabar viena mintis yra, kitiem metam mus turi normalius lietaus drabužius, nes šikna yra be jų. Tai va, o daugiau tai viskas, nekrešinau, ramiai, pasikeičiau. Jie kovoja kaip išgyventi, aš kovoju, kuo greičiau važiuoti. Bet labai daug fleto ir labai ganėtinai stringa tas dviratis. Tai nežinau, bandysim kažką ir tikiuosi, kad kažkas išeis ir gal top 5, top 3 būtų labai nice. Tai viskas. Dabar žiūrėk. Einam kortom jau nebesuprantu. Pažiūrėk ant teliko dar kabo, taus telikas nulūž.
Tai varom kortą. Apie restoraną net nenori šnekėti. Restoranas 10 iš 10, gyvenime nevažiuokit. Visą laimę, kad Dirba šiuolaikinis vaikas, suaugęs šiuolaikinis. Sakau, kad nori. Maistą ne tiem žmonėm nešė, nežinojo kam ką neš. Maistas buvo skanus, virtuvė gera, bet jau laukiam 2,5 valandos kokias. Pradėjom išeidinėt, tada sustabdė mus, sako, skambinsim policiją, jeigu nesumokėsit. Sako, eikit atsisės, atnešė maistą. Atsisėdom iš karto maistą atnešė, kurį jau galėjau atnešti seniausiai, bet... Bet ne mum pirmiausiai. Jo, dar ne mum atnešė maistą. Kam jūs meluojat, kai pasakė, kad kvies policiją, mes apsimetėm, jog mes esam policija. Ir jie visi įsilakstė ir išleido mus. Mes šokom į busį, kai išvažiavom. Aš tai vienintelis pabėgau, o po to teko grįžti, nes neturėjau telefono, tai negalėjau paskambinti, kad negrįšiu. Tai ir raktų nuo namų neturėjau. Tai sakau, nu per langą pažiūrėsiu, kas ten vyksta, žiūriu surakinti, visi sėdi prie stalo, tai grįžau. Išvaduoti visų. Aš tai apsimečiau, kad aš policininkas, sakau. Karoli, taip ir nesuvalgiai savo butonį. Mano. Sakau, man darot nuolaidą. Aš pasiėmiau, suvalgiau. Gerai. Sakau, man duodat ledų už dyką. Vakarais geriausia yra prieš miegą užmigti. Tai turi video, kas komentuoja, meluoja. Kiekvieną dieną aš žiūriu mokyklai pokerį, žaidė. Tas kas keletas durnių, tai jis pralošė tokią maišytą. Nesakiau, kad tas mano propolė. Galim kaip ofisą filmuoti. Man tas lochas. Ką tu locho vadini? Lochas pats tu esi. Gali būt Maiklas. Jordanas. Mane šitie komandos vadovai vadina geriausių komandos nariu. Tu nevykėlis esi, tave nori išmesti iš tos komandos. Ko te gerų korpą atveju išmykyti? Passat Racing. Arba Spa Racing. Passat Racing, šiaip Pas Racing ir galvojat, kas dabar žiūrovai, kas yra Pas Racing. Pas Racing yra pajus, adrenalinas savyje Racing. Pajus, adrenalinas savyje Racing. Nežinau, kas uosto. Nulinasas. Kas šiandien yra? Žybai vėl. Ir? Paskutinė diena. Matosi, kad naktį lyja. Vyksta šiuo metu kraustymasis. Tai Karolio toksai. Aš taip paėmiau vakarą parsinešiau. Parėjau. Moteris vakar gyveno šalia. Ir šiandien vėl tas pats. Išsiplauk, sakau. Bliambo, jiem žiauriai, čia hebra nemoka, tipo, važiuot pusę, atvarai bermą ir girdžiu bermę. Kas, tipo, come on, visi žinom, stabdom prieš bermą, tipo, čiuvakas, bermę. Ir sustoja ir... Vieną raną padarėm. O, Paulius, laimingiausias žmogus Iš Vinheilot Karbzu su maratonu ir šausim toliau lėkti. Lyja, pliursi belę kokią. Wow. Šiandien sakė mažiau pliursi. Jose, negriuk. Bet pavaros tavo susitvarkė dabar, kai padariau tą. Viską šoku, Kamilė. Nu ne, tai jos šaudo, kad Laimė priklauso. Ai, nu tai purvo čia. Čia tiek purvo, kad dabar... Tai nesavo, kad sunku pavargo. Ne, tai tau dabar tas žudijo, tada reiškia naktį. Finalę, kad važiuotume. Tu man tai vienintelis gali vėluoti kol kas. Užsikūrė virtuvė, va. Vyrai dabar jau nebespėjo, va ruošiasi, va. Palydim, kaip vakarį daryti. Man tas vargšas nusirenginė 15 minučių, nusirengė, jau lipo į mašiną, sako, man tai tau važiuot Vilsius, ką rinktis tai atgal. Negalėjau pasakyt. Jau ne. Davai, mantelį, davai, tu gali, tik neužsidėk bratkį batą. Vieną batą, net savo. Jau reikia dėtis batus ne savo. Davai, iki. Aš pirmas važiuoju, paskutinis. Plauk dviratį, davai. Antai, Kas buvo? Viskas gerai. GoPro vidury raną įsijungiau. Ja, pierdo! Žiūrėk, Man rodos ir trūksta detalių. Man rodos detalių trūksta. Norėjau užimint, praslydo ir tada prieš džempą ir krešimą.
Gerai, žiūrėkit, ateikit dabar vyrai visi čia. Čia tai pofig. Ai, kto nafig. Ne, nu tai tikrai skaudesnė. Tikrai skaudesnė. Bet tik tai čia. Žiūrėk, Karli, žiūrėk. Vaikto. Lauk, žiūrėk. Žiūrėk, iš ausį bėra, žiūrėk. Oi! Va. Žiūrėk, čia gau. Čia blogai išvažiavau. O kur čia žmogus galėjo? Va, pamatysi. Žiūrėk, visi rėkia, nešokau. Žiūrėk. Ai, na, kaip konsultacija. Tai atvažiavo į vidų ir tai, va, iš čia turbūt. Ką, finišavom, dabar esu Pavel, finišau per 355, tai pradėjo snigt lyt, rankų nejaučiu, nušalo. Nekrešino viskas, sakei, bet kokius 4 kartus vos vairo nepamečiu tiesiog taip. Tai buvo tiesiog fun, galiu pasakyti. Tai va, pralekėm, viskas čikė, dviratis atlaikė, man tik pirštai jau nebeatlaikinėjo. Ką 5 semifinale, 7 sekundės nuo pirmos vietos. Turiu komentarą. Laukia aero bybis. Aero dydis. Tokio aero dydžio bybis, kad blogai labai. Laukia. Linas nusprendė apšiai nevažiuoti. Gal ir gerai nusprendė. Jam po lydžių biškį nenuosiu. Aš irgi, Linai, išsižiok. Šildokas. Šiaip tokios varžybos labai blogai. Nu, aš irgi pritariu, kad labai blogai. Labai blogai. Kas čia dabar? Čia sninga jau laukia. Čia pizė. Lyja sninga. Gal mano pirštinės kažkur yra? Man taip. Per vėlą. Man taip. Kokiu tau reikia? Man taip. O, žiūrėk. Galvoju, mano pirštinės. Ai, kakot. Aš kiaurai viso šaro. Tokias dalėt pirštinės. Šiaip be pirštinės ne. Dėkis tą mano lietpaltį. Vienas mano lietpaltis apšė susiriuba aktyvus sumaišytas. Ten galit kupūzų surast, pelių. Aš iš to man atrodo. Kur me blemba prigalvojo varžybų čia. Mes Kas dabar turnelį nesugalvojo? važiuojam. Kas sugalvojo spalio galė? Blet, spalio galė. Tiesiog sutrinti metu jau. Linkiu jums sėkmės sėdėt mašinai šiltai. Tai aš lygiai toj važiuosiu. Daryk Doris!
Labas vakaras, važiuojam namo, nuvažiavam 200 kilo, laukia jau tamsu, baisilyja. Oras, kaip ir buvo per varžybas. Tai sulėkėm, visi sveiki, visi gyvi, nieks nenumirė, nieks visi gyvi. Aš likau 5, pusfinalį buvau 5 ir finalį likau 5. Finalį raną 5 sekundės greičiau suvažiavau negu pusfinalių raną, bet nežinau kaip taip įvyko, nes ranas tai buvo katastrofa tiesiog. Bet kažkaip taip gavosi, tai galiu pasakyti, kad pirmą vietą buvo įmanoma paimti tikrai. Tik galiu pasakyti, kad labai nušalau galūnės visas ir labai mane traukė visą, nes labai prastai apšilau, bet it is what it is. Tai labai džiaugiuosi savo rezultatu. Pasirodo, kad galiu greit važiuoti. Praeitais metais nuo tų pačių priešininkų gavau apie 17 sekundžių ar kiek, o šiemet tik tais tam 3 ar 4. Tai distancija sumažėjo labai stipriai. Ir manau, kad kitais metais imsimės jos jau nepabėgsia taip toli. Smagu, viskas linksma, dabar eina Mantą pakalbinti. Mantai, kaip tau sekėsi? Fui, gerai sekėsi man. Kelintas sakai? Su 10. Laimingi žmonės neskaičiuoja. Aš turiu žiūrėk 10. 11 arba 10. 10 aš likau, galėjau geriau suvažiuoti. Manto geriausias rezultatas. Dabar jisai paėmė. Nu tai jaučiau, kad kažkas blogo bus, tai nenorėjau rizikuoti čia kalnuose. Ajo. Svarbiausia saugumas. Saugumas, daugilė svarbiausia. Tavo vakarėlį. Labai gerai. Padariau labai didelį progresą nuo praeitų metų. Likau 6, nes padariau klaidą, bet man vis tiek tinka. Kitą kartą bus top 3 ir darysiu step by step champion. Man patinka, kaip vakaris sukastas dantim, sako, man labai patiko. Nu ir dabar Deivis, žmogus, kuris trasą įveikinėjo virš 5 minučių. Važiavau trasą, ką žinau, ir viskas. Nes per pusfinalį kritai. Krito, nuplyšo simpleksas išsiardė, važiavo be grandinės ir finišavo per 4 kem, dar sustojo praleis priešininką, atvažiavo per 4 minutės kem 8. Ir tas pilietis Atvažiavau per 5 minutės ir 8 sekundės. 12. Per 8 pirmam rane per 5 minutės ir 8 sekundės. Atvariau tokiu greičiu, nes trasa buvo labai klampi. Kai važiavau dviračiu, mano padangos labai įklimpo į purvą, stabdė mane. Aš šiaip realiai stabdžių net nenaudojau, nes tikras downhilleris niekad nestabdo. Aš galiu pasakyti, kad jo paskamas netitinka realybės. Nes tokiu laiku suvažiuot, aš nežinau, jis turėjo sustot, pasisiot, vėl užlipti ir vėl važiuoti. Tai va, dabar važiuojam namo, belia kiek turbulencijos turi mašinai, dėl to, kad tik kairę ir dešinę mėto.
Oras kaip vis laik šūdinas. Tai viskas, kebrytai, šitame video bus tiek. Manau, repinam viską, nėra kad čia daugiau pavirbėt, važiuosim dabar namo. Tai va, tikiuosi patiko. O pasakysiu, ką dažnai nesakau, spauskit like, share, subscribe. Prašykit komentarą kokį. Ar jums patinka šitoks formatas? Ar smagu taip žiūrėt, smagiau negu per viską per didžiajų? Tai viskas, iki kitų kartų. Čiau.